antrasis papildomas darbotvarkės klausimas, kuris tampa pirmoju. Dėl šio komisijos priėmimo į Klaipėdos miesto savivaldybės kontrolieriaus pareigas pranešėja gerbiama Jolanta Laužikaitė. Prašau. Teikiamas sprendimo projektas, kurio siūloma priimti nuo sausio 2 dienos 2012 metų Daivą Čepoliūtę į karjeros valstybės tarnautojo Klaipėdos miesto savivaldybės kontrolieriaus A lygio 17 kategorijos pareigas. Gerbiama Daiva, pasirodykit, gal jums noriu pamatyti. Taip, kolegos, mygtukai neveikia, tai matyti reikėtų kilstoje ranką šiuo atveju. Jūs norite paklausyti gerbiamos Daivos? Tada palaukite. Taip, gerbiama Daiva, prašau, į tribūną ir paaiškinkite apie savo partinę kilmę ir priklausomybę. Prašau. Labas rytas, gerbiamas mere, gerbiami tarybos nariai. Esu Daiva Čepoliūtė, laimėjusi konkursą į Klaipėdos miesto kontrolieriaus pareigas. Iki šiol dirbu Skuodo rajono savivaldybės kontrolierė. Kol kas šiandien irgi pas mus vyks posėdis 1 valandą, kada taip pat turėčiau, todėl ir prašiau, kad pakeltumėt mano klausimą į priekį, noriu atsisveikinti savo tarybos nariai. Tai esu baigusi... Jūs galbūt ne apie biografiją, jūsų paklausiu konkrečiai apie... Klausimas buvo, kokiai politiniai partijai priklausote, tai atsakykite labai aiškiai. Politinė partija aš esu sustabdžiusi, tikrai jokiai politiniai partijai nesiruošiu dirbti. Dirbau Skuodo, mes ir dirbau jokiai partijai, mano vienintelė partija yra vietos valdos įstatymas ir dirbu tik įstatymas. Taip sustabdžiau partiją, liberalų sąjūdžio. Jūs buvote liberalų sąjūdžio narė, bet sustabdžiau narystę, kada laimėjote konkursą. Supratome. Būdamas Skuode, ne Klaipėdoje. Supratome. Taip, ar bus dar klausimų pretendentai? Vytautas Lupeika, prašau. Ar jūs esate skaudiški ar klaipėdiški? Esu tikras skaudiški, tikras žemaitė. Ką aš galvoju, tai dabar taip mėtytis, klausyk, ten žmonės pasitikėjo, ten savivaldybės tarybos nariai laukė, o čia palinkai išvažiavai. Supratom. Gerai, atsakė valstybinė kalba. Ar bus dar klausimų pranešėjai? Ačiū klausimų. Tada, kolegos, ar yra norinčių pasisakyti? Ačiū. Trims tarybos nariams susilaikius ir 28 balsavus už. Gerbiama Daiva Čepoliūtė, jūsų priėmimo į pareigas patvirtinta tarybos narė, patvirtinta tarybos...